Oh. Catfish. Not, not catfish. Yeah, catfish. Ciao. Ciao. Čia, aš kaip suprantu, mirė žvejas. Ir jo nuotrauka su žuvim. Ir mirties 50... Kiek čia, 6 metai. Ir ant akmens. Nu, to dar aš nematęs. Ir dar esmė, kad jo fotkė su žuvim. Nu, čia geras. Tikras žvejys. Rest in peace. Tai šiandien vėl kartu su šveicaras pajudėjom, bet vėl mes įsiskyrėm, jie truputį greičiau plaukia, tai susitiksime miestelį apsipirkti. O vakare turbūt vėl būsim kartu ir rytoj ryte kaip ir į pirmąją užtvanką, nes šiandien, manau, nepasieksim užtvankos pirmosios, tai teks rytoj ryte įplaukti. Mačiau iš baidarės skendimo video, tai tokių komentarų atsirado ir daug kritikos, ir heiterių. Toks jausmas lyg, nežinau, vilkai lauktų mėsos, lyg kažkas taip lauktų, kad man nepasisektų ir tada suleidžia nasrus, tai... Tai viena yra kritika ir dėl to pasimokymo iš savo klaidų, tai pas mane buvo kitos klaidos. Aš anksčiau nepririšdavau baidarės, o dabar visą laiką pririšinėjau. Šita situacija buvo visai kitokia. Čia tiesiog bangos įtraukė baidarę ir užpylė. Tai čia net ir ištraukus baidarę į krantą, normaliai šitas gali atsitikti. Tiesiog čia reikėjo kitaip daryti. Čia reikėjo baidarę įleisti vandenį, pririšti prie ten to buvusio rasto, dar kažko, jinai būtų tiesiog telius kavusi visą naktį. Tai tokią reikėjo daryti procedūrą. O tie, kurie ten jau piktai rašo, heitina, tai pasakysiu tiek. Heiteriai yra nevykeliai. Ir jie, bandydami pažeminti kitą žmogų ir save iškelti, tai jie tiesiog eina kartu irgi žemyn. Ir čia visą laiką tai bus. Kūrėjai kūrė, heiteriai heitina, tai mes atliekam sunku į darbą, o parašyti piktą komentarą bet kas ir bet kaip gali. Tai, kaip sakoma, tie, kurie sako, kad tu to nepadarysi, tai netrukdykit tiem, kurie tai ir daro. Ir dabar kuo toliau žikluoju, tuo daugiau matau, kad žvėjai žvėjo nebe meškeriamo tinklais. Visos valtys pilnos tinklų, ant krantų taip pat tokios mažos bazės, maži tokie klubeliai jach. Ta prasme, jach net negali taip sakyti, tiesiog prie plaukėlės mažos, rankų darbo viskas sukalta.
valtis žvejų, visur tinklai mėtosi, ant krantų mėtosi tinklai, valtise, žodžio, jau meškerės pašara eina į šalį, prasideda vis daugiau tinklų ir daugiau. Na, jau čia turbūt žmonės nebe apie mėgėjišką žvejybą pradeda kalbėti, o tiesiog daro biznį iš to ir pardavinėja. Manau, taip, kiek šnekėjau čia prieš tai, tai jeigu turi licenciją, Dunojui, Serbijoje yra legalu statyti tinklą. Nežinau, nei kiek pasimto žuvies gali, nei koks tinklo ilgis gali būti, nei kiek jų gali būti, bet tai yra legalu, jei turi licenciją. Bet čia iš to, ką aš matau, tai pusė, tai tikrai neturi licenciją čia jau. Iš taip, kaip atrodo, tai tokie vietiniai susiplaukėja, susirenka. Aišku, jie turbūt renka naktį. Nors iš kitos pusės buteliai visi labai atviri pastatyti. Tai čia gal kur buteliai pastatyti, tai ir yra legalu. Bet tie, kurie nelegaliai stato, tai susimeta į savo vietelę, susirenka vašamukų, parduoda, perka. Užsukom truputį papietauti. Vėjukas nemažas. Nu bet kaip nors sveiksim tas bangas. Čia hamburgeriukas. 200 gramų mėsos. Looks nice. O jie užsisakė pizza 50 cemų. Nice. 5 cemų. Very nice, huh? Nice, nice. Good appetit. Viskas pavalgėm, susipakavom, apsipirkom, truputį vandens atsargas pasipildėm, kadangi bangos nemažos, tai neduosi sijoną, jie ir tai visą laiką su sijonu ir kloja, o aš tai geriau užsidėsiu, nes vien čia išplaukimas komplikuotas. Ir dabar plauksim tą kryptim, tai visą laiką bus šoninės bangos, o šoninės bangos iš dalies baidariai yra pačios tokios šlikščiausios, daugiausiai šansų, kad gali patekti vanduo į vidų, tai geriau su sijonu. Thank you.
That was rough. Yeah. I mean, whoa. What was the beginning in your, you get some water in your kayak? Oh yeah, it was not, he joins me in the kayak. Uh-huh. Then I forget my, how you say, my gloves. Gloves? Yeah. It was behind on the kayak, I don't see them. Yeah, I mean, the beginning and the end is most difficult. Most you get water inside. Okay, what the guy says, it's okay? No problem. No problem. He's here since 10 days. Ah. He say, if you like, you can put tent on the roof. Or anywhere. I say, okay, I put my tent here, so if it's raining, we have the roof to sitting. But there is no rain. Woo, woo, woo! Kažkas yra. Žmogus tenais tvarkėsi. Aš žiūrėjau jam klioviną, pašaukiau. Turėtų kažkas būti. There is something, right? Yeah. You have a net? No. No? I have one, but I don't know what the net is. Čia jau tik tais šamams. Oh, nice! Starkis. Cool. It's very good. Yeah. What you using for bites or worms? You can see there in the abajo. Ah. And jivco. And živco. Čia yra nerealiai. Ta prasme, tikrai. Nakvynė viečikė, tai superinė. Vos ne vos tilpau. Paprašiau dar Timo, kad pagelbėtų. Kad palaikytų palapinę, nes vėjas buvo stiprus. Ir pradžiui pasistačiau palapinę, įsidėjau rūbus, miegmaišį ir kilimėlį. Kas buvo kaip ir svorio kažkiek. Bet viską nuputė į vandenį. Tai paprašiau, kad palaikytų, dabar viską prikroviau. Gerai tvirtai laikosi. Super, super. Štai va, su tokiu vaizdu atsikelsiu ryte. Nu žodžiu, perdarėm sistemą. Okei. Okay. Ant žipco maniškė. Padėjo perdaryt. Žodžiu, dabar vietinė sistemėlė. Vienas švinas, vienas kablys. Per uodegą labiau.
So check if yeah, alive. Check that this is alive. Yeah. That's good. Cool. I will take the bell. Nu ką, bomba užtaisyta. Viskas chicken. Tai tas vyrukas jau žvejojo čia 10 dienų. Bandė su kukurūzu 2 dienas ir panašiai. Sakė, niekas nekimba ant kukurūzo. Ir karpius gali pamiršti. Viskas eina dabar pagrindė ant živco. Ant starkio, ant plėšrio žuvies. Bandysim pagauti plėšrio žuvį. So 10 days you eating only fish, right? Only fish. Cool. So every day you caught something? Yeah, like 3 or 4 of this. Ah. So it's yeah, it's enough. Tik įgėlė jam šita kamanė. Sakė, ant jos gerai kimba. Nu, sufokusuok. Ant jos gerai kimba catfishai, šamai. Tai va, dar viena į kolekciją. Nu, jau 12 nakties. Turėjome vieną kliovą. Ant vyruko meškerės. Pakirs nepavyko, tai tiek to jau. Bet esmė tame, kad nebeturim gyvo žuvelės, visą išmirė. Sakė, pamiršo pakeisti vandenį. Tai dabar ant negyvos, tik tai su nupjauta galva, kad būtų kvapas kraujo, tai ant negyvos dabar yra viskas užmesta. Tai nežinau, ar starkis susidomės negyvo žuvelė, bet rytoj ryte, sakė, pabandys pagauti jų ir bandysim toliau gaudyti starkius, bet turbūt... Nežinau, kaip čia bus su rytojum, ar stosim kaip ir nakvyn, ta prasme, šiandien poilsio dieną imti, ar plauksim toliau rytoj. Bus matyt, man tai jau gan koma, jie dar vakaroja, žodžiu, metalo klausosi, hebrytė. O aš tai turbūt einu į palapinę. Nu ką, saldžiu visiems.